Tai labas, Giedre. Labas. Šiandieną susitikau su Giedre, mano studente iš floristikos mokymų online, darbo ir hobiai. Jau nuo mokslų. Kiek laiko prabėgo, Giedre? Porą metų. 2,5 netgi. Ir man labai pasidarė smalsu, kaip sekasi Giedrai, kokią vietą užima gėlės jos gyvenime, galbūt kokių pokyčių įnešė, kas pavyko, gal nelabai pavyko. Tai šiandieną noriu su Giedre apie tai pasikalbėti ir išgirsti Giedrę, kokius vėjus atnešė jos gyvenimo gėlės, augalai, kūryba su augalu ir per augalą. Ir šiandieną taip pat su Giedre, tiksliau Giedre, padarys demonstraciją. Tiesiog tai, ką mes radom kieme, sode, kas dabar žydi, sezoninės gėlės. Tiesiog kaip galima paprastai, ką kuria gamta aplink mus, susikurti grožio savo namams ir galbūt dovanai. Tad šiandieną geriam arbatą, kalbėsim apie gėlės, apie kūrybą ir kviečiam pasiklausyti. Tad Giedre, kaip viskas prasidėjo? O prasidėjo nuo karantino. Kaip tik tuo metu buvom uždaryti namuose, mano fotografija irgi uždaryta, vaikai. Ir kažkaip tokioj buvau tarsi tam tikroj kūrybiniai kriziai, erdviniai kažkokioj tai vakume ir galvoju, o ką jeigu aš vieną mėnesį tiesiog leisiu savo nebedaryti to, ką dariau ir tiesiog būti, pajausti, pažiūrėti, apie ką skamba pasaulis, apie ką yra mano širdis ir siela, kogi jinai nori. Ir taip tame klausime pamačiau floristikos kursus tavo. Ir pagalvojau, jo, tai yra tai, ką aš visada norėjau pabandyti, nes meilę gėlėm jaučiu nuo pat vaikystės, bet kažko tokio profesionalaus, ar tokio sąmoningai nemokėjau ir nežinojau. Tai tai ir buvo tas stimulas. Viskas pradėti kažką susidėjo, naujo, tai ne? pradėti, pabandyti. O Pabandyti. ką? Taip, pabandyti. Ne, tai reikėjo drąsos, ryžto. Taip. Jo, ir atvirumo. Atvirumo pažinti, atrasti. Taip, įsileisti kažką naują ir, negalvoti, kad, aš jeigu jau čia mokusi floristo, to kurso, tai kad jau dabar būtinai ir turėsiu būti floriste. Tiesiog pamaniau, kad iš meilės gėlėms yra gera žinoti, ką su jomis veikti, kaip jas prižiūrėti, kaip jomis rūpintis ir ką su jomis galima sukurti gražaus. Tai Giedre, mokytis floristikos online įmanoma? Ar tai yra vis tik mitas, ar čia neringa kažką meluoja? Papasakok. Jo, iš tiesų tai yra daugybė dalykų, kuriuos galima perimti online. Tai yra ir teorinė visa dalis, ir požiūris, ir filosofija, ir nusiteikimas, ir, būtent pasikartosiu pats požiūris į augalą. Ir tikrai daug yra teorinių dalykų, kurie, reikalinga pažinti ir žinoti netgi prieš prisiliečiant prie augalo. Bet čia galima sakyti, kad tai naudinga ne tik, kad ruošiantis darbui, floristikos darbui, floristės darbui, bet tiesiog bendram išprusimui, ar ne, pasimerkti gėlių, susirišti puokštę, pasidžiaugti jom, ar ne, tiesiog tai yra kaip viena forma iš laisvalaikio gali būti, ar ne, kaip užklasinė veikla, kaip einam į sporto klubą, tai taip mes galim džiaugtis ar ne, kurti su augalais. Jo, aš kai mokiausi, tai irgi supratau, kad tikrai tai yra tas gebėjimas, kurį bent jau moteris tikrai gali turėti ir išmokti, šalia to, kad mokėti pakirpti plaukus ir padaryti masažą ir dar surišti puokštę ir ten pagaminti kažką, mes vis tiek truputį pasimokom tokių dalykų.
Ir tai yra, nu, tikrai reikalinga. Ir aš galvoju, tai kaip aš iki šiol šitaip mylėdama gėles, aš nemokėjau su jomis, na, elgtis pagarbiai. Nu, tiesiog sudėdavau kaip išeina. Ne? Tai, na, tikrai man buvo atradimas ir nuoširdžiai rekomenduoju kiekvienai moteriai, kuri myli gėles. Labai džiugu. Ir aš dabar noriu dar sugrįžti, Giedre, o šiandieną, dabar jau, ar ne, mes kalbėjom, kaip prasidėjo ta kelionė, kaip šiandieną gėlės įsikomponavo į tavo rutiną, į tavo kasdienybę, į tavo šventes, į tavo mintis, į tavo kūrybą. Jo, tai visų pirma, gėlės dar kursų metu jos atgaivino manyje meilę, aistrą, kažkokį tokį šviežumą, smalsumą, vėlgi sužadino norą fotografuoti, parodyti jas gražiai. Tai man tiesiog buvo kaip gydymas ir kaip terapija, kažkokia savotiška Augalų, gėlių terapija. Jo, iš kažkokio tai sielos liūno, iš tokio, sustingimo. Tiesiog gėlės pažadino į tą kūrybą, išjudino. Sakau, niekas netriukšmauja į ausį, niekas nezyzia, niekas nereikalauja. Jo, jos leidžiasi viską su jomis daryti. Tai va tas. O paskui atsirado ir dekoravimas namų, gimtadieniams, fotosesijoms, puokštės visada draugams. Nu, tai tiesiog didžiulė laimė nueiti į pievą ir žinoti, pajausti ir mokėti sudėti puokštę taip, kad draugė, kolegė ar kažkas visada sako, vau, nes gauna rožių tai gerai, gauna ten kokių tulpių gerai, bet kai gauna vat iš to, kas yra. Bet sakyk tada, Giedre, kaip, nežinau, kuo skiriasi ir kaip galima atpažinti floristo puokštę ar ne ir eilinę puokštę, sakykime, turguje. Ar jos turi skirtumą, kaip manai, ar jos neturi skirtumą? Turi. Manau, kad turi. Skiriasi. Kuo jos skiriasi? Na, floristo turbūt tenais yra dermės, yra galbūt istorija toje puokštėje. Yra dėmesį pagaunančių dalykų, gali būti kažkas, na, truputį įdomesnės dermės. Ir, na, surišimo dar technika irgi tikrai labai matosi, ar tai, paprasta tiesiog bobutės sudėtas ryšelis. Ir dar matosi pagal tai, kaip gėlė paruošta. Ar jinai taip teplep, kaip buvo, nuskinta, surišta, ar perrišta, ar jinai techniškai tvarkinga. Nu, čia kaip kirpėja, nepamatys. Švara, ar ne? Darbo švara. Jo. Ar tai tiesiog kirpta, ar tai vat dailiai, pagal techniką, arba siuvėja irgi gali atskirti, paprastą palenkimą, pasiuvimą ir kur žmogus nusimano. Giedre, sakyk, o kaip namiškiai reaguoja šeima? Tavo naują hobį, naują tavo meilę, patirtį šitas, ar ne, ir pagausėjusius gėlių žiedus jūsų namuose. Jiems tai kažkaip natūralu, jiems viskas labai gerai, jiems ten patinka, gėlių visą laiką namuose yra, tiesiog džiaugiasi, priima, žinokit, kaip savaime suprantama. Ir, na, vyras gal dar labiau stengiasi nustebinti puokštę, kai būdavo, tiesiog kažką paima, o dabar jau, tiesiog puokštės nebegali dovanoti. Arba pats renka gėles, tada prašo, kad surištų, arba tiesiog atneša gėlių. O buvo etapas, kad tiesiog nustojo dovanoti, nes tai čia ir taip visko pilna, kiekvienas kampas vien gėlės, tai kam čia? Bet sakyk dar, Giedre, žinau, kad tu pati esi fotografė. Tai kaip įtakojo tavo fotografija ir ta nauja meilė, atradimas gėlių, floristikos atradimas? Fotografija man padėjo atrasti gėlės grožį, o gėlės atgaivino mano vėl meilę fotografijai. Toks gavosi tango, kai abi pusės deda žingsnį ir kita irgi deda. Ir ypač mane atrakino
panaikino tą gyvybę solo gėlės. Tai buvo viena iš pirmųjų užduočių. Atsimenu. Kaip pamerkti vieną žiedą, kad jisai skambėtų. Va, ir čia yra privalumas online pamokos. Na, koks? Kad tai yra užduotis, kuriai turi, visą savaitę. Ane, Visą savaitę. improvizuoti, nes jeigu ateini į kursus, Čia ir dabar tai yra čia ir dabar, ką turi ir viskas. O ten gali ieškoti to žiedo, to lapelio, to šviesos ir kaip ją pateikti, tą gėlę, kur ją surasti, kaip surasti šviesą, kuri atskleidžia tą žiedą, kad jinai skambėtų, ta gėlė. Tai vat fotografija man padėjo pamatyti tos augalus, tą netgi vieną žiedą, vieną šaką ar vieną linkį, įsiklausyti, įsižiūrėti ir tą akimirką iš tiesų apie nieką negalvoju. Tiesiog tokia kaip meditacija, Taip. ištirpimas akimirkoje. Taip, tai ir yra va, ta meditacijos esmė, kad pamiršti viską, kas yra, atsijungi ir susitelki į tą akimirką. Čia ir dabar. Tas žiedas, kaip ją pamatyti ir man dar labai patiko irgi tavo tas pasakymas, kad vaza aprengia žiedą kaip suknelį jo ir ieškoti vazos, taip, tam žiedui arba to lapo ar šakelės, kad aprengtų tą kotelį ir kad būtų kaip suknelė. Tai toks atrodo žaidimas, bet tą akimirką tikrai pamiršti rūpesčius. Bet irgi lavinam tada ir estetiką, ar ne, pastabumą, ar ne, pateikimą tą patį, nes labai daug ir tas fonas ir aplinka, šviesa, spalvų deriniai, dydžiai, čia daug tokių niuansų yra, kurie sukuria tą visumą, tą balansą ir tą užbaigtumą, sakyčiau, netgi tą švarą. Tas moto, kad mažiau yra daugiau, vis tik jisai yra įmanomas ir gėrėtis, mėgautis tuo vienu žiedu, kad jo pakanka, kad ta gėlė tave, nežinau, džiugintų, teiktų džiugesio, tos laimės ar tos pilnatvės netgi. Ir galbūt tame dar skiriasi, sakykime, turginis požiūris ir floristinis, tuo, kad tą vieną gėlę, net jeigu tu ne floristė, aš tai nesu floristė, bet tiesiog žmogus, kuris kažkiek pasimokina, tą patį žiedą gali pamerkti su didžiulė elegancija, pagarba, parenkant jam vietą, erdvę, vazą, keičiant vandenį, išlaikant tą švarą netgi vazoje ir tiesiog pamerki savaitėj ir augini fermą. Taip, tai Giedre, šiandieną ką sukursi? Ką norėtum papasakoti, parodyti ir klausytojams, žiūrovam, kurie žiūrės mūsų video? Tai tiesiog iš to, kas šiuo metu žydi, kas auga, gėlių darželiuose, dar pievose, laukuose dar yra ir išnedžiūsių dalykų. Tai iš tiesų net nežinau, kas dar gausis. Tai puiku, sužinosi visi. Kaip natos. Yra tiesiog 8 natos, kelios oktavos ir kažką tai kursim, darysim ir žaisiu su tuo, kas yra. Aš tik noriu papasakoti, kad Giedrė ypatingai myli ir simpatijas ir pirmą vietą skiria lauko augalam. Tai yra pievų augalam, sodo augalam, darželio augalam, tai kas yra lietuviška, kas auga mūsų regione, Lietuvoje būtent, ir iš to kuriam. Tai, ką turim aplink, iš to kuriam, nesitikėdami, nežinau, neieškodami kažkur labai toli, tai todėl ir kūrybos augalais tampa daug paprastesnė, daug lengvesnė, kadangi turim 4 sezonus, kada ir įvairovė atsiranda tai kūrybai. Žinoma, žiema gal kiek liūdnesnė yra, ten kitokie iššūkiai yra, gal kažkada galėsim ir apie tai pasikalbėti, bet šiandieną turim nuostabų rudenį.
lengvas, tas dar tik tai prasidedantis ir dar mus džiugina žiedais. Tai Giedrai, tada, nežinau, pasidalinsi galbūt idėjomis, patarimais, savo matymų, įžvalgomis, ar ne, kaip tu renkiesi augalus, kuri būtent tą ar tą, ar yra kažkas svarbaus, tiesiog, kaip matai tu gėles ir kaip ryši puokštę su kokiamis mintimis ar intencija ir tiesiog papasakok mums ir kas čia galėtų gautis iš mūsų turimo gėrio. Nu, žiūrėsim, kas gausis. O iš tiesų tai pirmiausia galvoju, kam bus ta puokštė. Kam? Ar tą žmogų įsivaizduoju, arba tą nuotaiką, ką aš noriu įdėti į tą dermę. Tai dabar turbūt yra tiesiog, kadangi jums visiems, ta puokštė jums visoms, tai turbūt jinai bus apie gausą, gyvenimo pilnatvę, apie rudens dovanas, apie dėkingumą, būtinai tam, kas mūsų supa, tą, ką turim, ir netgi tai tam, kas praeina, pavyzdžiui, sausi augalai, tai yra pagarba gyvenimo ciklams, tą, ką mes užauginam, ko išmokstam, ir vis tiek mūsų patirtis, jeigu ją įprasminam, tampa išmintimi. Tai toj puokštėj galėtų būti tiek išminties, tiek tokio jaunatviško lengvabūdiškumo, spontaniškumo, šiek tiek brandžios aistros, tokios visai nepametant galvos, truputį pašėliojant. Skamba puikiai. Tai va, tai... Ką radai kokių naujų, nežinau, patarimų ar pastebėjimų turi, kaip išlaikyti būtent sodo lauko augalus ilgiau? Kas galėtų jiems padėti? Puokštėje? Puokštėje. Tai, na, pirmiausia, tai jų priežiūra, apdorojimas, rišant tas puokštes, kad neturi būti tų lapelių. Iš tiesų, kas pamerkus, tikrai labai greitai sugadina. Ir jas pradeda pūti, rūkti tie augaliukai. Va, tai juos paruošti yra tikrai svarbu, pats paruošimas prieš pradedant. Dar vaza, keičiant gėles, vazą reikia taip išplauti, kaip sakei, kad būtų galima iš jos gerti. Nu, niekada negaliu pamiršti šitos frazės. Plaunu vazą, ai, šiaip pateliuškuosiu, pakeisiu tas gėles, bet gal ne, iš vazos reikia net atsigerti. Tai kaip čia ją išplauti? Gerai, tada su šepetėliu ir ta meditacija, netgi vazą plaunant, jinai duoda tą nusiteikimą, neskubėjimą ir vėlgi pagarbą tiems namams, kuriuose ta puokštė bus. Kaip svarbu tas visos detalės, ar ne, jos kaip apsijungia, ir tada kaip suskamba ta pagarba, atidumas, pagarba augalui, pagarba savo laikui, pagarba savo darbui, ar ne, pagarba namams, arba pagarba klientams, ar ne, taip kaip mes dirbame, kokį turim požiūrį, intenciją, ar ne, kurdami, vis tik čia yra sukurti, surišti puokštę, yra reikalų, ir žinių reikia, ar ne, ir tos augalus mokėti apdoroti ir panašiai, kad turėtume, gražią, džiuginančią puokštę, kuri, ir puoštų ir būtų smagu padovanoti. Jo, iš tiesų atrodo tiesiog surišta puokštė ir nieko čia tokio tarsi nereikia, viskas savaime, bet turbūt tame paprastume ir yra, kad magija, kad, žinai tiesiog keletą dalykų, kurių paprastai, mums neperduoda mamos, močiutės iš tos patirties, intuityviai turbūt. Tai kaip čia dabar tu dedi, kaip čia komponuoji? Pakomentuok čia man.
paslapčių savo. Tai jokia Technikų. paslaptis, tai technika tiesiog spirale. Mhm. Va, o komponuot dabar darau salelėm. Grupėm Atskirom tokiom, jo, ne? tokiom grupėm, Mhm. kad būtų įdomiau žiūrėtųsi, galima jas aišku ir pamaišyti. O pati kokį būdą dažniau renkiesi grupėmis dėti ar mišrų? Visai. Gal mišrų dažniausiai. Dabar dar nežinau, tos žalumos kažkaip tai pripratus, kad jos vis yra. Dabar ateina ruduo, turi persiorientuoti tą savo matymą ir mąstymą, nes vat gėlės iš tiesų labai treniruoja. Negali užsistovėti vietoj. Ne, vat žaluma, tai žaluma. Ne, ruduo, viskas keičiasi garderobas, keičiasi mąstymas ir turi priimti tą, kitokias dermes. Spalvas, formas, ar ne, faktūras, vėl naujai atrodo atrasti ar mokytis netgi, ar ne, prisitaikyti, adaptuotis. Tas kintamumas, vat ir, kaip sakai, treniruoja, net girdžiu, ne? Taip, jau arba jo ateina, tarkim, žiema. Jau viskas, tų gėlių neprisirinksi. Ir tada jau žiūrina vėlgi kitokios faktūros, kitokie raštai. Galbūt čia bus ir mišrus. Nes šitas dabar dominuoja, pas mus yra smulkios medžiagos yra keletas stambių žiedų, tada yra mažesni ir mažesni, taip, yra keli dydžiai augalų, kurie vienas kitą jie ir pabrėžia jų tą dydį. Todėl puokštė tampa dinamiškesnė, jinai tampa įdomesnė. Šis geltonas augalas tai yra rykštenė, pilnos mūsų yra pakelės, tai yra invazinis augalas, kuris yra naikintinas, tai jos drąsiai skinkite, šienaukite, kurkite kompozicijas, jis labai ištvermingas augalas yra, pakantus augalas yra, tai drąsiai su juo galima kurti ir didesnės puokštes ar kompozicijas, nes aukštas augalas yra, o jisai sudžiūvęs, toksai švelniai pilkas lieka ir jeigu pataikysite jį nuskinti dar pradžioje to džiūvimo, ar ne, kada sudžiūvęs augalas, bet dar neskraido pūkai, tai turėsite irgi gražų augalą panaudoti kaip džiovintą augalą. Ar namų dekore, ar lauko terasoje, sakykime, tie džiovinti augalai tai drąsiai gali būti. O kad džiovinti augalai ilgiau išbūtų, kad nebyrėtų, tai visada rekomenduoju supurkšti pačiu paprasčiausių stiprios fiksacijos plaukų laku arba purškiamas yra lakas, kurį galima naudoti vidaus apdailai, tai gali būti šitie dalykai supurškiami, visada geriau naudoti, kaip sakyt, švaresnės medžiagas, nes namuose bus augalai. Ir tai terasom ir žiemos puokštam džiovinti augalai ko puikiausiai tinka, dabar visi drąsiai netgi komponuoja džiovintus ir gyvus augalus, kas anksčiau buvo tabu ir pagal floristikos taisyklės neleistina. Tad šiai dienai viskas lyg apsivertė aukštikojam, tai daugiau drąsos ir eksperimentavimo yra, tad džiovinti augalai keliauja taip pat ir į puokštas. Natūraliai išdžiūvę, žiemą jie po to tokie nusmulksta, pasidaro nebe labai. Tai svarbu, sakau, nuskinti tinkamu laiku, kaip ir gyvas skintas gėles, mes skiname juos prieš įsižydėjimą iš tikrųjų, kai yra pumpuras, bet dar šiek tiek luktelus, nes kai nuskinam pumpurą, neužtenka jėgos tam augalui užaugti, subręsti vazą ir gali dėl to nuvysti. Ir pataikyti reikėtų dar iki pat įsižydėjimo, kada augalas dar neišleidęs yra, kaip tas žodis, ne piestelės, žiedadulkių, kol dar nėra paleidęs, nes jau kai išleidžia žiedadulkės augalas, jau eina į antrą pusę savo gyvavimo ir įvytimo turime pusę ir trumpesnį savo netgi žydėjimą. Tad augalų skinimas jų augimo stadijoje yra labai svarbus,
jūsų puokštės kompozicijos ilgamžiškumui. Žinoma, yra kiti niuansai, kaip temperatūra ir šviesa augalams labai svarbu. Šiltose patalpose visada augalai greičiau žydi, nužydi ar ne, negu vėsesnėse temperatūrose. Tad atkreipkite tai dėmesio. Tai kaip Giedrė drąsiai kuria, deda ar ne, ką jinai turi, randa vietą puokštėje viskas. Apvalėja gražus labai kupoliukas. Mišri vadinama technika, kada augalai pasiskirsto tolygiai visoje puokštėje, tai yra galbūt netgi ir saugiausias ir lengviausias ir turintis gerą efektą komponavimo būdas, netgi surišimo būdas gali būti. Rodo 1, 2 ir deda Giedrė. Mes dar besiruošdamas pokalbį su Giedrė, štai pasigaminom plaukų aksesuarą, Giedrė auskarus. Tai yra tokios vienos dienos, vienos gražios akimirkos aksesuarai, kada galima puoštis gėlėmis, panaudojant tiesiog kaip čia bižuteriją, auskarus kaip laikiklį. Tai yra plaukų šukutės, ant kurių galima suklijuoti augalų žiedlapius ir pasipuošti gimtadieniai, kasdienai ar šventai tiesiog turėti. Ir per tai, nes Giedrė mačiau tokį turi malonumą kurti aksesuarus, tokius subtilius. Panorėjęs. Ir čia fotosesijom labai irgi gražu. Fotosesijom tokias detalės labai aktualu. Vat Giedrės dar irgi matymas, kas tinka fotosesijom, kas ne. Tai gal keletą patarimų, ar ne, kas tinka, kokie augalai tinkami yra, ar jų kiekiai. Tai labai priklauso nuo fotosesijos, kokia jinai yra. Ar ten maža mergaitė, galbūt ten tik tai užtenka gėlytės plaukuose, o jeigu moteris, mes galbūt vainiką pinam, gali būti toks gausus, didelės puokštės ir vainikai, ir galvos papuošalai, ir iš tiesų floristikos, jeigu jau netgi daugiau darant, tai ir sukneles galima daryti iš gėlių. Tai fotografijai, tai netgi atskirai ko gero ruošiesi tiem visiem aksesuaram, puokštėm, vainikam, sienelėm, ar ne? Taip. Tai gavosi kaip ir tavo veiklos papildymas, ar ne? Įnešimas tokios naujumo galbūt, ar ne, kaip pavadinti. Taip, gėlės tikrai labai papildė visą vaizdą, iš tiesų duoda daugiau improvizacijos, daugiau laisvės, moteris tiesiog jaučiasi gražesnės su gėlėm, viena kitą papildo. Fotografuoti su gėlėm. Priklauso, kas nori, tas fotografuojasi, bet, na aišku, verslo portretui gėlės nesiūlau, bet jeigu profesija floristė, tai be gėlių niekaip. Va. Tai tokia gausi, rudeniška, va ta gausa, ar ne, su brandos tokiais prieskoniais, su vasaros, sakyčiau, atsisveikinimu netgi gal, ar ne, būt. Gavosi puokštė. Ką noriu dar pabrėžti, kad kai turite augalų, nebūtina jų visus sudėti, ar ne? Tai nėra tikslas panaudoti maksimaliai visus augalus. Tai kaip ir Giedrė jų pačioje pradžioje kalbėjo, kai yra kam jisai skirtas, ar ne, kam ta puokštė, tada yra daug lengviau sudėti tuos augalus. Kadangi mūsų tema, tas lengvas ruduo atsisveikinimas su vasara ir tų augalų neturėjom tiek ir daug, o norėjosi tos vis tik ruduo apie gausą ir apie brandą, tai sudėjom praktiškai visus augalus. Puokštė tapo ir spalvinga, ir gausi, ir puri. Tad rykštenė puikiai tą suteikia, kaip nedalyvauja, čia sakyčiau, netgi kaip žaluma. Prideda tūrio ir apimties būtent puokštės. Nu va, šitų nepanaudojau. Šitų nepanaudojau, nes man jie jau labai kontrastuoja. Šitas. Truputį, man puokštės turi tokią savotišką, kaip terapija, bet ir
priminimą ir edukaciją, ypač padžiūvusių augalų ir ypač rudenį, primena tai, kad bręstantis žmogus, iš tiesų jis ir sensta, bet jis ir turtėja ir priimti tą savo patirtį, savo raukšleles, savo istoriją. Tai yra labai svarbu tam, kad tiesiog keliautume toliau, kad augtume, kad įprasmintume tą etapą, kuris yra ir eitume toliau. Tai gėlės mane labai mokina pamatyti, o kas yra dar gražaus rudenį, kas yra gražaus žiemą, kas yra, kaip gamta atsinaujina, kaip, pavyzdžiui, rudenį jau nukritus lazdyno lapams jau yra žirginėliai. Ta prasme, kad ir ruduo, ir pavasaris yra čia pat. Tai negailėti to praėjusio laiko ir pamatyti, kad viskas yra cikliška. Atsinaujina. Tiesiog, kad jeigu suklydai, visada gali pabandyti dar kartą, ar ne? Kaip ir gamta gal savotiškai mokina tas cikliškumas, kad, ar ne, pabandė vieną sykį praėjo ir vėl gali, ar ne? Vėl gali tą ciklą kartoti vis naujai, ar ne? Vis praturtinti save tą naują patirtimi. Surišam. Tai Giedrė, po floristikos kursų tai liko daugiau kaip hobis, ar ne? Malonumas, laikas sau tiesiog, ar ne? Terapija, meditacija, mano tokio dvasinio gyvenimo dalis, kurios, sakai, ir šeima pastebi. Jie iš tiesų gal nelabai pastebi pačių gėlių, jie tiesiog pastebi mano nuotaiką, kuri yra po to, kai aš pasivaikštau po pievas, arba po to, kai surišu gėles, tiesiog aš pati esu ramesnė, laimingesnė, taikesnė. Kiek gerų dalykų gali suteikti tiesiog tik gėlės, ar ne? Prisilietimas prie jų, buvimas kartu, kūryba su augalais. Tiesa, kas, pavyzdžiui, per kursus tai buvo iš tiesų gal sunkiausia, tai, įsitikinti to tokio trūko, kaip kai online, kad stovėtum šalia ir paliestum, taip. Patikrinimo, ar ne? Patvirtinimo, kad čia viskas gerai, kad teisingai darai. Ar tikrai taip surišau, ar tikrai taip laikau. Jo, bet iš kitos pusės tai skatina tą savarankiškumą ir pasitikėjimą. O paskui iš tiesų bandyti ir fotografuoti. Daug kas iš kursų pasirodo, kad moka gražiai surišti, bet nemoka pateikti. Jo, tai šitoj vietoje aš irgi radau tą tokią nišą padėti floristam arba mėgėjam pamokyti, kaipgi tą augalą pafotografuoti, tiesiog konsultacijas. Na va, kiek verčių, ar ne, atsirado tiesiog pabandžius kažką naujo, ar ne, pildžius savo svajonę, tą meilę sustiprinus būtent augalams, kaip gali viskas išsiplėtoti ir į kitas, nežinau, ir veiklas. Būtinai po floristikos kursus turite tapti floristą arba kurti savo verslą. Tai yra, kaip sakyt, papildomas vertės, ar ne, ir gyvenimo būdui, ir konsultacijai, ir tai terapijai, ar ne. Taip, ir ryšys su pačiais floristais, tas ne visai kitoks atsirado, jo toks supratimas tos profesijos ir fotografuoti, ir vis tiek pas mane buvo toks momentas, o gal vis tik aš labiau floristė, o ne fotografė. Tai ir galvau, ar fotografiją pritaikyti floristikoje, ar vis tik floristiką fotografijoje. Ir pasirinkau toliau vis tik pirmą smuiką fotografiją, o pritarimą floristiką. Ir man taip gražiai suskambėjo. Labai džiaugiuosi tam sėkmės istorijom. Todėl ir atvykau pas Giedrę pasibendrauti ir kad daugiau sužinotumėt, kiek gėlės gali augalai įnešti, nežinau, gėrio, pokyčio jūsų namus, jūsų širdis.
Štai turim nuostabią puokštę, gal galim, mes turim ir vazą, galim pasidėti. Tai Giedre, sakyk, ko, nežinau, palinkėtum, ar patartum, ar, nežinau, kokią žinią galbūt norėtum perduoti visiems kitiem, kas dvejoja dėl gėlių pačių, jų gale, dvejoja dėl floristo arba floristo profesijos, ar būtent hobio tokio turėjimo užklasinės veiklos. Leisti savo, pabandyti, prisiliesti, pajausti. Nenorėti iškart galbūt maksimum, perfekcionistiškai teisingai ir žinoti 28 žingsnius į priekį. Galbūt leisti savo tos 1, 2, 3 žingsnelius ir pajausti, ko mane moko tos gėlės, kaip aš su jomis jaučiuosi. Tiesiog leisti savo pabandyti. Gali tai būti tarpinė stotelė, tiesiog kas augime, nežinau, poilsyje, galbūt darbe, o galbūt tai karjeros žingsnelis. Negali žinoti, leisti savo truputį nežinoti ir pasiduoti džiazui. Tai su ta gaida mes ir baigiam mūsų video įrašą. Transliaciją, pokalbį, tai ačiū tau, Giedre, kad sutikai pasidalinti savo istoriją, savo matymu ir parodė, kaip galima tiesiog pasėdint, bešnekant, geriant arbatą, susirišti puokštę ir jau namai įgaus visai kitas spalvas ir kitą nuotaiką. Tad iki kitų gėlėtų susitikimų. Ačiū tau.